Nenoriu visų naštų. Pliaudžiam. Galvas, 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 galvas. Oh my God. Nešlikštu, malonu. Martina Korto. Šokam, vienas. Ne, šokam. Lip, lip, šokam. Judam. Kalas saugoja, atsargiai. Ir spalvingos fotosesijos. Panašiai kaip ir su bikini, nes buvo fotografuota iš nugaros. Keturiolika savaičių su vis naujais nuotykiais, iššūkiais ir provokacijom. 14 nugalėtojų, įveikusių sudėtingiausias kliūtis, žengs į Miss Lietuva finalą ir kovos dėl išsvajotos pergalės. O drauge su jumis ir nuotaikinga komanda, fiksuojanti kiekvieną surrauktą veidą ir išlietą prakaito lašą. Broliai Rankelės dar pagarsėja kaip bendrekas ir stambekas. Vaizdinė, ne? Nu, merga, graži merga. Turi būti taip. Greičiausiai reikia eiti. Operatorius nuolat viršintis saugų greitį. Montažo asai. Ar įdomu būna filtrai edijuose, kur ekraną dalintų į daug dalių ir sferiškai išgauptų? He, galima padaryti. Čia tai moteris. Jeigu blogai montuojam, reikia užsidėti va šitą, nes jisai gali, kaip sakant, strimtos. Neištišifravai medžiagos, man tvojų atsitį. Tai jums kariškas vaizdelis, mano naujas kūrinys, apie pulką ir mergelį, bus jame toks kūrinys. Viską girdinčios ausys, linijų dailintojos, galantiškasis džentelmenas ir trys žavingos misės, mis darbštuolė. Mis provokuojantis klausimai. Mes pasikėdavom dėkolito, kur dimtų. Ir mis projekto galva, siela ir griežtoji ranka. When you're good to mama.